Jop. Davai greitai, dėkis patus. Pačiuprinu. Čiūbas tiesi mažės. Kirpom jau čiūbą. Nes kabo tokiais snargliukais prisekti neįna. Tai dabar biškutė tankiau atrodo, kai nukirpom. O aš jau pradedu priprasti muzinę prie tavo naujo šukuosenas, man visai nieko. Ne, šiandien nėra gražiai vakar, buvo visai tokia nieko. O man ne, šiandien tokie. Tipo šiandien geresnė? Nu, ne tai, kad geresnė, purus plaukai, vakar jie jau tokie sukritė buvo kažkokie. Va, pavyzdžiui. Jo, kol kas viskas vyksta pas mus ant laiptų. Vėliau čia stovės arba soliukas, arba kėdės, kad galima būtų prisėsti, va taip aprengti vaiką. Na, kol kas yra kaip yra, mūsų baldai jau lyg ir pagaminti, bet reikia laukti, kol juos galės meistras įmontuoti. Tėti, mama, te? Tėti. Mano dukrytė. O Kostiu? Šiandien? Žiūrėk, nebūsus variantas, ne? Na, jeigu viršaus nerodai, tai tokios kelnės, tai po kaip laisvas, kaip senais laikai, žinai, sovietiniais. Su kantu. Su treningu eidavo į restoraną, tai vat, aš irgi dabar. Gerai, jau čia tai koks bardakas savartynas tiesiog, kada jau tie baldai atkeliaus. Ir reikia ten gėlės nuimt, nu jau prie viso šito bardako. Dar tos gėlės ten. Bet vienas grožis. Oi, ne, man nepatinka, jos ten netinka visai. Bet ten gerai kažkas įplanėjo. Ne, ten užtenka va kvapo namų. Ir šiaip daiktų. Kaip fainai, va, išleidau duris, uždariau ir jos pačios užsirakina. Nereikia man galvoti apie nieką. O čia rytas štai toks. Einam pažiūrėti. Čia eglė, aišku, vyras galėjo jungti eglę, o čia jau jis pusryčių priruošęs, va, muzino pošybą, rožės į šitą, nesakiau, kad noriu gal vainiko ant stalo, nu, žodžiu, rožės įdėjo, oi, kad ristas, bet myliu savo vyrą už tai, koks jis yra, va, jau pusryčiai paruošti, kol jis čia su muziuku ruošės, skritai, nežinau, ar dauguma iš jūsų, nu, mano, žino, muzina šiaip yra labai rūpestingas, taip pagirsiu jį. Šiandien jis eina į trišalį pokalbį su mokytoja dėl muziuko, ne tai, kad jo ten kažkaip ilgesys, ten prastas ar kažką. Tiesiog tie tėveliai, kurie nori, gali nueiti pasikalbėti apie savo vaiką ir panašiai, taip pas mus muzinas to užsiima. Apskritai, muziuko auklėjimas labiau ant muzino, jis taip, jį labiau kontroliuoja, grįžčiau laiko, nes aš tai esu labai skista mama, labai skisto širdies, man ten ką paprašo jau ir viskas. Tai jisai būna taip budrauja, muzinas neleidžia, jisai ateina pas mane ir prašo. Tai aš tada suprantu, kad negaliu leisti, nes, na, nes jis manipuliuoja. Tai va. Tikiuosi, jis nežiūri šio video, net būna mėgsta pažiūrėti mano vlogiukus. Na ką, susiruošta plaukučių išdžiavinti. Važiuoju dabar į Pinkovą kliniką. Kągi ten veiksiu. Kas žinot, kas nežinot, aš dariausi ten epiliaciją lazerių. Plaukų šalinimo būtent ir labai puikiai sekasi. Na ką, o šiandien pasidažiau štai taip su tokiais žaliais blizgiais šešėliais, gal vėliau šiek tiek labiau matysis akis. Ir ką, ir judu savo Pinkovą kliniką stoviu šiek tiek. Girdžiu kažkokius tokius kaip lašiukus, galvoju, kur čia kas laša, pasižiūriu, taigi čia pas mane stiklas. Na taip, neįprasta, dabar kažkaip mano darbas yra arčiau, tai ne visada vairuoju, ne visada yra prasminga imti netgi automobilį. Būna muzinas mane nuveža, palieka, būna su boltu nuvažiuoju. Realiai tai galėčiau eiti ir pestutę 15 minučių, bet tai pavyzdžiui vakare, kai tamsu ir šalta, tai aš nenoriu eiti pestutę. Tai va, tai, nu ką, šiandien kokią dienelę nusimato, tai pradžiai nusidepiliuosiu. Žinokite, jau tai bus mano trečias kartas, bet kai sako, ten aštuonių reikia,
Ir dar ten žmonės drasko akis, ką apie kokį rezultatą čia pasakoju, tik po dviejų. Nu, jeigu man yra rezultatas, tai nežinau, kas po trijų bus, iš viso tie plaukai nebeaugs. Aš manau, kad kiekvienam skirtingai, ar ne, priklauso, kokį plauko tipą jūs turite, priklauso, kaip tas lazeris ima, su kokiu lazeriu daro. Man, pavyzdžiui, daro su 2022 metų diodiniu lazeriu ir man jau po pirmo karto labai matėsi žymus plaukų augimo sustojimas. Ir pas mane ties pažastimą aš darausi ir bikini zoną. Tai pirmas kartas jau buvo wow. Aš taip gyriau tikrai. Prisimenu, net Instagram'e kažkas man ten rašė, kad kaip čia gali tau po vieno karto taip matytis ir čia tu nemeluok ir panašiai. O ką man meluoti, merginas? Nėra kam, tiesiog mano toks plaukas matyt juodesnis, stipresnis tose vietose ir labai stipriai tas lazeris jį paėmė. Nu, po antro karto aš iš viso esu ekstazijai, skridoma tos to gauti, gyriausi tikrai, kad man praktiškai nebeauga ten plaukai. Šiandien yra trečiasis kartas, tai aš nesivaizduoju, kiek man gal užteks tų 4 kartų. Na, pasitarsiu su meistrė, Pinkova klinika labai jums rekomenduoju, nes tikrai efektas yra wow. Užteks kankintis tom nuolatinėm depiliacijom, užteks kankintis skustukais, panas, nusiepiliuokit su lazeriu. Labai jums šitą rekomenduoju. Nu, nes tiesiog yra pinigų taupimas ir negaišimas savo laiko visiškai. Dar ką noriu pasakyti, kad Pinkova klinikoje yra labai labai faina dėl to, kad ten galima mokėti už vieną kartą. Bet pavyzdžiui, kitur mokama už visą kursą, jis sumoka ten gal kokius 500 eurų, 600, ne va, už visą kursą, ten 8 ar kiek kartų, ten ar 6 ar 5, nežinau. O čia mokot už vieną kartą. Ir jeigu jūs matot po keletos kartų, kad jums užtenka, vat kaip man, tai kam mokėti tą pilną didelę sumą iš karto, ar ne, tai tikrai dėl to rekomenduoju būtent čia kliniką, nes naujausi aparatai ir tikrai geras veiksmingumas ir plus sutaupysit dėl to, kad sumokėsit rezultate mažiau. Tai va, mielas pipytės, tokia mano rytinė rekomendacija. Aš seniau kažkaip negalvojau apie tai, bet po to aplinkoje merginos pradėjo labai girti, sakau, nu reikia ir man. Aš kažkaip nesidarau, nes pas mane praktiškai ten nėra plaukų. Vat, o bikini ir pažastis, na, žinokit, yra malonumas didžiausias, kai ten yra švilnutėlio oda, kaip pas kūdikėlį ir nėra jokių plaukų. Tai aš jau be neskustuką pradedu pamiršti, kas tai yra, nes seniau skusdavau visus skustukų. Tai va, tokios tos moteriškos, mergaitiškos temos, žinokit, iš kurios norit vietos jums gali pašalyti plaukus. Aš tai, žinot, gulėdama jau dingiu, ant tokios, kad man tik tai ten niekur nieko nepašalintų. Nors tai praktiškai neįmanoma, jeigu lazeris nešviečia konkrečiai į tą vietą. O Pinkova klinika, kam įdomu, yra netoli Mindaugo tilto, dėl to aš čia biški kamštukose taip pat stoviniuoju ir judu. Kad procedūrų nebūtų per mažai, šią savaitę dar man darys hubų procedūrą, tai tokia jauninamoji procedūra, kur rezultatas dar labiau pareiškėja po keletos mėnesių. Ir ką galiu pasakyti? Reikia rūpintis savim. Reikia rūpintis savim, kad ir kaip neturėčiau laiko. O matau, kad žalias mano šitas šešėlis blizgus jau ryškėja prie palto, taigi ne, jokauju, šiaip norėjau kažko ryškaus. Dabar sėdi žmonės viešajam transporte ten ir stebi mane, koks čia per vaikas, ai, nupieštas vaikas ant troleibuso. Tai va, šiandien panašu, kad vakar ir šiandien buvo streikai viešojo transporto pas mus Vilniuje, tai judėjo tik 50% transporto, bet mačiau, kad net 50% neužtikrino ir dėl to padavė į teismą ten vieni kitus, kaip čia net 5% nevažiavo. O kur, Mišė, jau čia grinas lėkit, vos tapinu su savo kablais. Tai ir ką jūsų, manote, bandymas nesėkmingas. Atvažiavau į kliniką ir nieko nėra. Na, visiems nutinka, manęs tiesiog neužrašė, nes rašėmės per Instagramą ir matyti sistemą neįvedė administratorė ar tai kas ir manęs neužrašė. Bet tikiuosi, kad priims šią savaitę, nes po to man nebeišeis labai su tuo grafiku. Būna visko, aš suprantu, aišku, lievai, kad atstovėjau aš čia kamščiuose ir tysiausi iš kito miesto galo. Bet kai gyvenime nutinka tokie dalykai, reiškia, jie nutinka ne šiaip savo, reiškia, taip turėjo būti. Na,
ką, judom. Už tai nuvažiuosiu į kitą parduotuvę. Nes reikia man šiek tiek pasiimti plaukų. Nes turėsiu nemažai priauginimų naujų gruodį. Ir, nu va, tai va taip nutinka būna palelytės, žinokit. Jau į darbą šiandien sušvarku, kad išsirengiau, nes karšta. Tai va taip ir dirbu su Maike kaip vasara, žinokit kokia. Pupenskos darbai baigti, sėdžiu už jų mašinui su šildytuvu, kad atšildyt langus. Bandžiau gramdyt, tai situacija va tokia. Stipriai reikėjo gramdyt, tai pagalvojau, aš geriau pasišildysiu ir lauksiu, kol šils viskas, išils ir tada ką? Tada važiuoju mažylės pasiimti muziną. Šiandien, žinokit, išvarė žaisti golfo. O mama mija, kągi sakyčiau aš. Bet kadangi jis žaidžia kartą per metus, jau dabar tai valio, tegu varo. Grįžom su muzyte namo, jinai jau ten kažką čiupinėjo. Vakar vakare tiesa, ji turėjo šiek tiek temperatūros, laimė šiandien jau neturi. Manom, kad buvo dantukai, nes vakar buvo tokia irzli ir rodė į dantukus. Taip džiugina Eglė čia šalia, oh my god. O kas čia stuksi? Kas čia stuksi? Davai šitą kiutę atiduok. Atiduok. Iš mačiutės atvažiavus soskė. Liepėm palikti, kurią turėjo tenais, tai buvo garso, dėl to teko įdėti kažkokią jos mažosios buvusią tiutę, žodžiu. 9 vakaro tai grįžtam namo, kol susirinkau siuntas viską. Aleliuja, kiek dabar grįžtam. Ką tu čia darai pati? Tu čia nori kalendorių žiūrėti? Nori kalendorių žiūrėti? Gerai, žiūrėsim ir mamos tada. Šiandien 6 reikia turbūt žiūrėti, taip? Žiūrim mamos, čia, dukra. Žiūrim mamos, gerai. Oi, šešetas, kas ten? Oi, kaip išimti dukrytę. Mama negali, kas čia? Kremas, pakių kremas, velvetinis, nuostabus. Ojei, dukrytė, kaip mes čia tepsimės su tokiais nuostabumais? Taip. Taip, faina, ar ne? Šitą? Ne, šitą negalima. O tavo žiūrėkim kalendorių. Tavo. Gerai, darysim tavo. Ne, tavo negalima. Brolio nori? Brolio, ten negalima krapštyti dukrytę. Ten brolio, ne, šitų tai ne. Čia brolio, jis po to supyks, verks, taip, sakys, Osvaldas sakys. Dukrytė, negalima brolio lupti kalendorius, kol jie nėra namuose. Brolis verks. Ne, nelupk, prašau, nelupk dukrytė, ne, brolis verks. Čia Osvaldo. Ne, dukrytė, negali, Osvaldas verks. Niu, čia. Negalima. Nu, dukrytė, tu žinai, kad ne. Einam pirštus plaut, pažiūrėk, koks murzinas pirščiukas, ką pasidarėjai, ir čia pripurvinom jau. Einam plaut, gerai? Tu, kad ir tu mėgi su manim. O kaip tu mėgi, parodik? Taip mėgi? Taip mėgot reikia, taip. Atsiguliau čia, šiek tiek darbukų turėjau telefone ir jinai atėjo va, lindo po pledu ir vaidina, sako, mama miega ir jinai miega. Koks džemperis gražus, pats laikas susidėt. Ir sekėjams parodysim tuos nustabius džemperis, kurie yra. Net muzina sako, kad švilnučiai tikrai va tokia kokybė. Jums būtina apie juos sužinoti. Judam. Šiandien mane pasiekė išskirtinė siunta ir labai noriu su jumis pasidalinti. Tai būtent Sofi džemperiukai. Sofi yra prekės ženklas, kuriam atstovauja vienas žmogus. Vienas žmogus visko rūpinasi nuo pasiuvimo
iki pat, žinokite, siuntimo, pakavimo ir taip toliau. Pažiūrėkite, dar vaikučiai gavo dovanų, kai ką, kaip malonu. Taigi, tai yra džemperiukai rankų darbo, oversize tipo, labai kokybiški. Tuojau jums išims ir viską parodysiu. Pažiūrėkite, kaip nuostabiai atrodo šie džemperiukai. Jie yra labai labai faino oversize modelio, tai vaikai nešios dar ilgiau negu šiaip būtų nešioję džemperius. Ir kas liečia tą kokybę, pažiūrėkit, kaip kokybiškai viskas pagaminta. Čia gale toksai vat fainas yra skeltukas, sakykime, ar ne? Ir jeigu kas turi sėdmenukus tokius, žinot, nesigumuriuos ten, žinot, nesidarys kloščių kažkokių. Pažiūrėkite, kokie kokie. Wow, tiesiog nuostabiai pagaminta. O jau užrašiukas, o jau kokia graži mergaitė galėtų būti, o jau kokia graži muzytė, o jau koks šaunus berniukas. Čia bus muziukų, čia irgi toks vat klostė tokia yra, tiksliau skeltukas, ir jis yra šiek tiek ilgesnis, ir jo rankovių tipas, vat užbaigimas irgi šiek tiek ilgesnė šita dalis, be galo malonus prisilietimui. Žinokite, Sofi, prekės ženklo kūrėjai rašo, kad jie daro tai, ką myli, deda labai daug meilės į tuos džemperiukus. Dėl to jos visi gaminiai yra iščiustyti, išmylėti, išpuoselėti, ir sako, kad kokybė yra tiesiog neprilygstanti, niekas kitas neprilygs. Aš tikrai jaučiu pirmą kartą gyvenime, žinokit, čiupinėju tokius kokybiškus džemperius. Na, parodyk broliukai. Kaip fainai atrodo tas džempas! Oh my god! Oh, muzyte, parodyk tu savo džempuką! Parodyk savo džemperį. Parodyk, kaip moki šokti. Atsisuk į mus. Jei! Va, koks fainas Pašok, džemperis. stela. O. Kaip fainai atrodo jūs su tais džemperiais. Labai fainai, labai gražūs džemperiai. Labai, labai. Apsikabinkit. Oi, kaip gražiai atrodot. Pašukuosi brolį. Pašukuosi. Nu ką, šeimynėlė, laikas miegoti turbūt, ką? Kai kam jau laikas šokti, šoka toliau su to džempu. Patogus, malonus, ar ne? O, labai rekomenduojam tuos džempiukus, tikrai labai fainai atrodo. Atnešė parodyti, kągi šiandien gavo kalendorius, sako, renka dulkes, ir jis toks lipšniukas. Kokią funkciją jis atlieka? Spaudinėjimo. Parodyk. Va taip spaudinėt? Tai čia tipo toks antistresas? Jis biški toksai lipšnus. Tau patinka? Ką? Vienintelis šitas patinka? Taip, tai geriausias. Geriausias, nes jis nesulūžo kol kas dar. Bet gal jį galima nuprausti? Ne, aš vieną kartą prausiau, jis dar liko. Dar lipnesnis? Tai kaip jį nuvalyti tada? O kada tu nusimsi šitą apyrankę pagaliau? Nežinau, aš jau gal 2 mėnesius nešiu. Kokį du nuo vasaros stovyklos? Tai čia kokie liepa buvai, tai kiek čia mėnesių praėjo? Gal 5 kokie? Nu tai gal jau laikas nusimt, ne? Aš noriu naujų apyrankę. Nu, tiesa. O tai kai tu kandidatavai į prezidentus, tai čia tave rinks prezidentų? Ne? O tai kaip ten buvo? O ir tave rinko? O kokie buvo tavo... Kodėl tave turėtų išrinkti? Lozungą kokį šoviai? Nu, koks buvo tavo... Kodėl tu sakei, kad žmonės turi... Ką tu sakėjai žmonėm, kodėl jie turi už tave balsuoti? Neatsimeni? Nu, kad ten gerai rašau ir gerai skaitau. Gerai rašai ir gerai skaitai? Nekalbant apie rašybos gražumą.
Ai, mano mielas gražuolis, šiandien nieko doro jums neparodžiau, tik pliurpalų milijonas, jau viskas bėga laša, einu redaguoti jums šito video, nes dažniausiai aš baiginėju pirmą nakties, bet atsiranda vis tokių, kurie pažiūri mano blogą ir pirmą nakties. Būna apie 400 žmonių iki ryto, kol aš prisijungiu vėl. Ir žodžiu, jo, jūs esat šaunuoliai, kai aš įsivaizduoju tas 400 žmonių, 400 paspaudimų, 400 kart 10, tai čia bus 4000 pirščiukų. Man tiesiog nesuvokiami skaičiai. Tai ačiū jums, kad mane žiūrite, mano balsas jau sėda šiandien, nes tikrai iš tiesą dieną labai daug kalbėjau. Tai ačiū jums už dėmesį ir iki rytojaus.